Įmonės pardavimas. Sprendimas dažniausiai priimamas siekiant pasitraukti iš verslo, pritraukti investicijų, optimizuoti veiklą ar reaguoti į rinkos pokyčius. Realus tikslas priklausys nuo ar tai parduodama visas verslas, ar kažkokia dukterinė įmonė, segmentas, o gal tik verslo dalis. Sėkmingas sandoris reikalauja ne tik tinkamo laiko pasirinkimo, bet ir profesionalių žinių, pasiruošimo. Pagrindinis tikslas - parduoti įmonę palankiausiamis sąlygomis, išlaikant jos vertę ir patrauklumą potencialiems pirkėjams. Tam būtina, kad įmonės finansiniai ir veiklos duomenys būtų aiškus ir būtų galima tinkamai įvertinti finansinius rezultatus, veiklos efektyvumą ir augimo perspektyvas. Svarbiausi etapai. Pasirengimas pardavimui. Finansinių ataskaitų ir kitų finansinių duomenų sutvarkymas, skaidrumas. Įmonės vertinimas, valuation. Realistiškas parduodamo verslo vertės nustatymas. Pirkėjų paieška, strateginių ar finansinių investuotojų identifikavimas. Dėrybos ir sandorio struktūra, kainos, sąlygų ir atsiskaitimo modelio derinimas. Sandorio užbaigimas, teisinių dokumentų pasirašymas ir nuosavybės perdavimas. Profesionaliai įgyvendintas įmonės pardavimas leidžia savininkams gauti didžiausią naudą, o verslui užtikrinti tęstinumą. Parduoti verslą nėra lengvas sprendimas ir ne tik dėl jo techninio sudėtingumo, bet ir dėl emocinių faktorių. Jei verslą parduoda daugiametis jo savininkas, nėra lengva atsisveikinti su savo gyvenimo darbu, kyla įvairių abejonių. Todėl šiame procese būtina profesionali pagalba, kuri leidžia sudėtingesnius aspektus įvertinti objektyviai.